Sveiki, gameriai. Nauji geri gėjimai pasirodo kas savaitę. Naujas kašis, Fulė, Mafija 3, o netrukus ir Battlefield 1, Watch Dogs 2, Call of Duty bei kiti žaidimai atkeliaus. Aišku, jiems reikia naujo kompo. Įvairių specifikacijų PC ir naujiems ir seniems gėjimams rasite Food for Gamers. Perkant bet kurį žaidimo balso PC, dovanų gausite pasirinkti žaidimo balso atributiką. Marškinėlius, apyrankės, įvairius pakabukus, plakatą, plius dar Windows 10 Pro, taip, ne Home, o Pro versija ir antivirusinė sistema. Tad keliaukite į Food for Gamers, išsirinkite savo naują žvėrį, pasipuoškite žaidimų balso atributiką ir gaminkite naujausius žaidimus. Užteks varvintis eilės. Laikas veikti. Food for Gamers. Aloha. Jau, taigi, aloha, sakau ir su jumis sveikinusi šeimis ir šiandieną sugrįžtume į dar vieną Hunger Games epizodą ir taip, taigi šiandieną aš esu ne vienas, su manimi yra kažkur yra žmogelis, su kuriuo aš esu susitiminęs ir jep, jisai turėtų būti kažkur man netoli manęs, bet aš jo nematau. Anyway, kažkur kitur mes jį ateityje tikiuosi pamatysime ir mes nemirsime. Aišku, aš su šitu žmogeliu ir šiandieną, bent jau kada video filmuoju, tai žaidžiau kelis kartus ir iš tiesų galiu pasakyti, kad jisai yra tokios aukyčių velės, va jisai buvo šalia manęs. Gerai, mes iš karto sumažinam kiekį. Kas čia dar? Ateiktų čia. Gerai, jisai nenori eit, bet, aš ją tarkim ir negaudau. Aš nusimsiu dar vieną šitą lengvą labai kilą, kuris stovi visiškai AFK, štai šitaip ir... Taip, du kilai kol kas. Kol kas yra du kilai. Tai taip, aš žaidžiu ne vienas, kaip ir sakiau, aš žaidžiu su teamą. Na, mes tiesiog nekalbam, mes esam susitarę, kad mes būsim teamui. Ir gerai, čia yra dar vienas šiuvelis. Okei, tu ateik čia naisę. Va štai šitaip, easy, gerai, easy, 3 kilai, beaconą dedam čia naisę, viskas, mes šiandieną tratinsim visus vaikus, aš tai jaučiu. Jep, tai čia jau ne pirmas kartas, kaip aš bandau filmuoti, kitus kartus nesisekė nufilmuoti dėl tam tikrų priežasčių, arba mirštu pirmas, arba ten mečas nepaeina, ten mažai kilų padarau, kartais laimiu su kokiais 3 kilais, kada laimiu su 3 kilais, tai net neverta kelti epizodo, kada būna bent 5 kilai, tai jau tada suprantu, jau būna šiokis tokis epizodas, ne, tai taip, okei. Okei, kur yra čiuveliai? Čiuveliai, kur jūs esat, aš norėti jūs patratinti ir taip, čia naisė. Kepuriukas, man yra kepuriuko labai reikia, gerai, man dar reikėtų antpapio, ir antpapio mes negaunam, galbūt čia bus antpapio, nerandamės jo. O šit, gerai, geriausiai tada tenaisę šitų parkūrų lilipedų, kuris man nelabai patinka. Okei, šokam, yes, eina savo, labai daug nušokam. Okei, susikaupėjimi ir viskas bus gerai. Čia naisi nieko nėra. Visiškai nieko nėra. Mes turim, nežinau, susitvarkom šitaip dabar itemus savo. Štai šitaip. Batukus irgi štai šitaip. Gerai. Nežinau. Čia žmonių nėra. Nesimato. Okei, viskas. O, matau žmogų. Viskas okei. Dabar mes tave paimsim. Viskas, ateik tu čia vaikeli. Kur tu bėgi? Tu žinai, kad pasikrausi malkų nuo manęs ir dabar tu bėgi, ne? Dabar viskas. Reidžas pareina, aš tavęs visiškai negalėsiu. Okei. Oh shit, gaila, labai daug laiko praradom, bet gal mes dar jį pagausim. Tenais iš šonį mačiau, dar kažkokis vienas švelis yra ir... Okei, tenais yra... Kas čia yra? Ai, čia yra mano teammate'as, gerai, jisai gali jį užmušti. Viskas leidžiu, viskas bus okei, subugino kaip eilinį kartą šitas Good Play serveris ir jep, okei, davai. Davai tu jį nukalk ir nežinau kaip mums toliau seksis, taip, tu jį tikriausiai nukalsi, šiaip turėtai, tenais dar du žmonės yra, okei, tu tikriausiai, nežinau, tu ant kalno jį paimk, labai prašau, paimk, yes, tu paimi jį, matau, jo. Okei, aš keliauju tenaisę ant kalno, kur kitas yra žmogelis, ir aš bandysiu tą žmogelį paimti. Mes ištaškysim, gaila, kad tu manęs negirdėjai. Jeigu tu mane girdėtum, tai tada viskas būtų žymiai paprasčiau. Bet, tiek jau to, per Skype'ą nekalbėjau su tavim, ir tu turi, tu... What? Kodėl aš nepataikiau? Kodėl aš tokis klišas?
Atiktų čia nais, atiktų dabar viskas čia nais, vaikeli, vaikeli, bus tau dabar viskas kaput, viskas tavęs nėra, tu mane hito neįleidai. Kodėl tu čia statį daryk, kai aš tau buvau už nugaros? Ir tu dar žinojai, kad aš tavęs už nugaros. Gerai, čia yra mano teammate'as, jisai man duoda kažkokius armorus, net nežinau, ar man reikia, matau dar vieną žmogų pačioj ir bėgu iš karto jo. Viskas, viskas, atiktų čia nais, atiktų čia nais, ateik, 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 pupulė, opa. Du žmonės, čia tikriausiai teammate'as, vienas žmogus nuimtas, antras žmogus, ateik tu čia nais, viskas, antras žmogus nuimtas. Oh shit, likom keturiese. Eina savo, tokia įtempta kova. Žiūrį, man reikia vis dar antpapio, kurio aš visiškai neturiu. Eina savo, gerai, čia yra šitas antpapis, antkrūtis, ar kaip jį pavadinus, čia spleitas. Okei, tai išmetu viską, ko man nereikia, viską, ko man nereikia, keturiesi žmonės likom labai artimės finišo, labai artimės prizinės vietos, ir jau tai yra gerai. Ir nežinau, kiek aš kilu, gal kokius šešis turiu dabar, tai šitas irgi yra visai geras dalykas, ir taip, išmeskime visą šitą dalyką, turim labai daug heal potionų, nežinau, susimesiu čia naisi. Strėlių neturiu, gaila labai, gal jisai turės... Ar tu turi? Ar tu turi strėlių? Imtų vieną šitą paušiną? Gali. Ta prasme, aš klausiu, ar tu turi? Okei, jisai manęs nesuprato. Man reik. Taip. Man jų reikia. Ir ar tu man turi? Ai. Aha, taip, B. Jisai tikriausiai jų neturi. Likom trysę. Okei, likom trysę. Viskas, dabar mes turėsim patvarkyti. Patvarkyti visus tuos vaikus per šikinę. Tai taip. Galime dar čia naisį keliauti, galbūt rasim kažkokį... Jep. Tikrai yra deathmatch'as, tikrai dabar mes liukom 3 ir mus tu teleportuos, nežinau, kol po kokį 20 sekundžių dabar liko. Nieko susikraftinti negaliu, labai gaila, būtų visai nieko kokius golden apple. Ir tai mes liukom 3, tikiuosi, mes kaip teamui nuimsim vieną žmogų ir paskui nukalsim. Aišku, būna čytų, pasitaiko visko, bet, na, tikiuosi, neprasileisiu. Okei, tai kada telins? Vis dar netelina. O kur tas laikas? Va, 10 sekundžių, 10 sekundžių liko. Eina savo, šiandieną tokia įtempta kova ir jo. Dar neaišku, kas laimės. Okei, yra tenais čiuvelis, jisai apsirengęs, tai plus minus labai gerai prieš mus palyginus. Bet mes esam dviese ir okei, ir viskas, pradedam kovą. Jei, jisai čytas. Jūs, ta prasme, matėt, kaip jisai man įkirto? Gerai, aš nesupratau. Jisai čia yra tikrai čitas, ar čia man tai pasirodė? Ar čia man galbūt užlagino? Ne, man atrodo... Ne, čitas, viskas. Ta prasme, okei. Žiūrėkit. Jisai iš tolo kovoja, nes matėt, aš netgi negalėjau jam įkirsti. Aš gal įkirtau šiek tiek, bet pasakiau, jisai iš toliau vien mane taško. Gerai, tu, davai. PvP atkalės mano šitas šiuvelis, mano pupulis, okei, ne, leidžia, gerai, tai nemustrigo, aš manau, žiūrėkit, ta prasme, okei, aš tiksliai nežinau, aš spėjau, kad čia yra čytas, gal ir nėra čytas, nežinau. Taip, taigi, pamiršau atsisveikinti iš tos visos įtampos, baigiau filmavimą, na tai iš tiesų, tokius šiokius žaidimas, užėmiau trečią vietą, na, gaila, kad ten ne pirmoji, ne antroji vieta, bet vis dėlto, ką žinau, tai parodo tik tais, kad ir aš esu mirtingas, ir kad aš įkeliu ne vien tuos mepus, kaip man sekasi pirmas vietos laimėti, aš įkeliu ir tuos mepus, jeigu būna ger... Na, ta prasme, įkeliu tuos video, jeigu man būna ir labai gerai paina mečai, tarkim, va, kaip dabar. Dabar jisai buvo visai geras mečas, aišku, gaila, kad neužimiau pirmas vietas, bet ir aš kartais mirštu, ir aš labai dažnai mirštu, ir jo, tai parodo tik tais, kad aš esu mirtingas ir galit prieš mane kovoti. Tai jo, tik šiam kartu bus, tai dėkui, kad žiūrėti ir susimatysime kitose video. Iki.